seimo, seimo nariai tiesiog gerbdami savo, kurioje dirba institucijos autoritetą, nori, kad tie žmonės, kurie yra seimo nariai, laikytų seimo narių, seimo posėdžius ir kad jiems būtų privalomos visos tos pačios seimo narių pareigos kaip ir visiems. Ir šiuo atveju iš kur mes galime tikėtis pagarbos iš visuomenės šitai institucijai ir tada kūrėme tokius beprecedentinius atvejus. Išrenkamas seimo narys į seimą ir nuo tos akimirkos, kada jis praranda imunitetą, nebeaišku, kuris yra. Tai ar mes galime toleruoti tokią situaciją? Ar seimas iš tikrųjų nėra tapęs pajuokos objektas? Pasirodo, gali būti 4 metus seimo narių nebūdamas seime. Tai ar mes norim toleruoti tokią situaciją?